Labą rytą, žydrų ekrano gerbėjai. O, pasiėmiau kavytės. Turiu du podelius. Jeigu viadoj XL juodos kavos įmi, tai vieną netilpa. Dar du kartus pasidalinu. Du kartus tiek ten malonėlis malą. Vieną įpilų podelį, greit pakeičiu. Kita, tai va. Vieną į termo podelį, vieną dabar važiuodamas išgersiu. Vėliau, kai pasikrovės grįšiu, šilta gerimėlė bus. Oda, netraukia į kalną, nuo kalno taip smagiai įsibėgėjo. Tai va, tariukus pasilikęs, malkas įsikroviu čia prie nykščio. Varau krautis vėl. Toliau yra dvyliški, kaip supratau, reikės judėti. Tai va, toks šiandien kol kas planas, iki pietų, kaip bus po pietų bus matyti. Vėl jaučiu, nuvažiuosiu, pasikrausiu, nuvažiuosiu. Yra dvyliški ant pietų, vėl parūkimas, ai. Visai nenoriu aš taip. Tai va, kad laiką degintų. Nes, nu, ten žinai, kaip pats pavalgau per kokių 20 minučių, tai nieko, bet kai reikia laukti, jau ten po valandos ateina, kol ponai prisiruošiu, dar po pietų, kol ten, nu, vien žodžiu, laiko deginimas. Čia jeigu iš karto atvaryt, įsimės jau tada pats alponas, gali ir valgyti, nevalgyti, kaip nori, taip daryt. Tai va, ką gerai, šaunam dirbti, netoli čia važiuoti, likučius tokius rankiai, žiūrėsiu, kiek ten dar bus. Nu ką, sukam į miškelį, čia žiūriu privažinėta, normaliai, gal sadybų čia važiuoja. Sniego nedaug, jeigu tiek, tai žinai, biški pasiminę, pasimės, jeigu ką smėliuko blogiausia atveju, turėtų viskas gerai būti. Tik kiek paminu šitas kelias šių blembo. Biški, duobės buvo. Čia prašė Ale pavažiuot kažkaip, kad pasimintų, niekas nesimina, iš kur galiu pabandyti. Ale nenori varyti traktorius, gal kaip supratau. Ale užteks, kad pavažiuočiau per tą viršų. Pabandysiu, ką dabar daryti. Tiek, čia tos duobės, tai tokios neblokas. Važiavau, apsisukau tai idealiai. O, blemba, miškius išnekėjau, nesąmonės tomu. Ne ten žiūriu, kur reikia. Žiūrėt. Vis tiek ta priekaba, jinai lengva ant to ledo. Pasispaudžiu, jinai mėgsta pačiu žinėti tie vežimėlis biški. Jeigu kokias provežės, tai sunkiau lypa iš vėžių. Aš čia, kaip, oho, iš kart va, man irgi čiuožia galus. Jau tuščias jaučiu būčiau slystėlės neblogai. Taip tik tai bumpti į šoną. Va, man tą medieną reik susidėt. Blem, reiktų viską susidėt, kad čia grįžt dėl saujos. Paskui, ne? We'll be right back.
Išlingavau iš lėto, galim varyt, pažiūrėjau maršrutus, nežinau kurį čia dabar rinktis, ar per miestą ar ne per miestą, panevėžiu, nu žiūrėsiu, eigoj. Fuh, čia į kalniuką šitą va prieš šitą asfaltą taip kaunas ledukas pasimynė, iškart pravažiuoja susitrita ledas, tai vienu žodžiu, tai buksavau, blemba galvoju, jeigu kas nors, nu pataikiau momentą, kad nieko nebūtų. Jeigu kas būtų reikėjo sustoti, galėjo būti reikalai biškiai. Aišku čia, kaip pažiūrėsi, jeigu neužkylė, nepropuksuotų, tai eitum smėlio berti. Bet tai va. Lyčinas. Dalykas nelabai reikalingas. Bet nieko, išvažiavau, viso, leidžiu tolin tada. Žiūrėsim, kaip čia seksas, blemba. Šitą maršrutą pasidėlioti reikia, kaip geriau, nežinau, bus matyti. Va, baigiu kelionės tikslo pasiekti. Ramiai atsivažiavau, keliai kaip ir geriau. O čia ne, koks rūkas eina dabar, taip ant lango žiūriu. Čia nuo kitų mašinų gal užneša. Minus 3. Švelnų šaltukas toks, neslidu nieko. Dabar ką įsikrauti, reikia dainius varysi, ten atsiuntė taškelį. Tokioj vietoj įdomioj. Per laukus įsivažiuot, nu žiūrėsim, kaip bus. Ta Volvo regeneracija daro. Aš pristabčiau, ko taip šių variklis dirba, paskui žiūriu. Čia duota koksą biškitas lintuvan.
ką, skambinu, įsikraunu, lembo kaip tik pietus, o tai tau bus reikalai, gal ne pietaus darėčiau vienu, nors 12 išeinu, tai tikiuosi, kad spėsiu skambint, prašyt, kad sumeruotų. Nu va, ir vakaras atėjo. Iš Radviliškiai, mergė dar nuvežiau berželio pasikrovęs greituoju būdu. Biškį paščiaužiau, lembo važiuoja tos nigelės prisiplakęs, tai plus vienas, tai slidu. Visio, važiuoja labai ramiai, jeigu poskričiai žiūri, kad nepatrauktų kurį griovį. Nes kai sustoji, pavyzdžiui, koks pasvirimas, sustoji ir nučiuožiai iš šono. Reikia labai jau žiūrėtis. Varau čia dabar nuo Nykščių link Kupiškio važiuojant į mišką lysiu. Nebus dar tam sandėliai, bet va su kolega prasilenkiau, kalbėjau, tai sakė, viskas gerai. Sukimas gerai, buksuot nereikia. Viskas liuks turėtų būti. Tai va, pasikrausiu vėl ir vėl į Ukmergę varysiu. Atvažiuoja milicininkai. Žiūrėsim, ką jie čia darys. Ai, ne, šerifai parašyta. Tai va. Va, matot, čia tas geltonas dangus, tai čia yra ūkis. Daržovės augina, mačiau, parduotuvėje yra ir agurkų, pomidorų šito augintojo. Čia tas šviečiantis toks daiktas, tai įtariu, imituoja kaip ir saulė, kad augalai vykdytų fotosintezę ir augtų. Kita, nežinau, nes dabar, pavyzdžiui, ką, žiema, saulės mažai, dienos trumpas, trūksta ultravioletinių turbūt spindulių, kad nebeatsimnau biologijos, kad fotosintezė vyktų. Tai čia turbūt tas imituoja saulę, tą lempą, kur ten viduje šviečia. Seniau dar tie šiltadaržiai buvo apšviesti. Kai važiuoju, dabar tai viena tokia ryški. Kažkur lempa įkišta. Ir visio. Tai va, įdomus toks sprendimas. Aišku, čia pas mus dažnai nepamatysi, bet čia dažnai stovi ir sunkvežimiai važiūriu pasikrovimuose. Būna. Ten va. Kažkoks yra švieso šaltinis ryškus. Gal ten tik ribotam, kiek tų šiltadaržių veikia. Nežinau. Įdomu visai, koks žiūrovas yra, kad papasakotų, kaip ten kas. Nes naktį, tai jo, iš toli jau matosi, iš visų pusių atvažiuos ir matai jau, kur Anykščiai. Kur šitas ūkis. Darbingas vakaras nusimato, manau. Tai va, tik dabar greitai sutemsta, blemba. Tas vakaras labai jaučiasi. Greitai atrodo, reikia į gulbėdą. Darbo žiūri, kad daug gali nuveikti. Į minus 4 šalia, tai liuks. Turėtų būti. Čia jau turėtų būti. Aha. Traukia navigationas. Taip, į kairę, į dešinę. Va. Čia turbūt man reikės. Kaip supratau. Taip va ir orientuojas, kas čia klausia, kaip pasikalbi.
paskambina, pasako, dar ką, jo, stulpas turi būti biški papaišytas raudonai. Tai čia ir yra. Ačiū, ar išvažinėtų, matos, ledo nėra, nieko nėra, sniegas nupūstas. Kol kas gerai, miškė gali būti biški blogiau. Žiūrėjau prognozijos kitai savaitė, tai kaip ir apie nulį pranešu. Vienas pliusą rodo, kitos naktį minus vienas, diena nulis. Bet sniego kaip ir nepraneša, kad smarkiai būtų ar snygtų. Tai slidu labai nebus gal. Miškuose ant kelių, aišku, gali patraukti plikledis. Tai va. Ką, sakė, važiuosiu pagrindinį ir surasiu. Jo, čia tai kelias, ką puikiai, viskas. Kol kas viskas puikiai, va. Vis nenaudodavau ausinuką, pamečiau praeitą savaitę. Kapišonė kažkaip pustriukės pastumė, nejaučiu kaip iškryto, pamečiau, tai žiūriu, blemba, prisijungia prie automobilio. Gerai. Visai gerai naudotis pokalbiam. Lyg ir gerai mane girdi. Nematau labai. Ai, važiuoju, va, rodo navigaciją, kažkur dar turi kelias į dešinę užsisukti. Ir tada suksimės, va, čia turbūt. Varau pagrindinį išvažinėtų. Nu va, matau kažkokį štabelis. Čia tikriausiai ir bus. Sakė, kažkaip pravažiuoju, pasileidė į pakalnę, į kairę ir paskui, nu, vienu žodžiu, kažkaip apsisukė. Ufufu. Čia griovys, gal ir čia įmanoma kartais. Darysiu, kaip kiti darė. Sakė, pravažiavo sandėlį. Tai taip ir darysim. O čia. Taras vadinamas, Malkova yra. Beržinių. Čia va. Turbūt rastai, o čia kolega taip sukrovės. Kaip nebijo nukraudinėti, taip nežinau, man tai nepatinka tokius kalnus, kaip sakyt, daryt. A va, aha. Ką, čia reikia tada... A, čia viskas gerai, va, ten va, įsikairę nusistumsiu priekabą, čia vietas yra, kol kas kieta, pašalia. Sukuos ir viskas, aišku, galėjau čia iškrikšviesas įsijungti, nusileisti. Nematau, kaip čia daryta. Galėjau čia nusileisti, ai, va, koks tas skirtumas. Taip važiuosim iš čia. Kol kas čia viskas puikiai. Va, gerai, sukuos ir kraunos. Nu, viso, ant arklių užsimečiau. Šaunam į Ukmergę. Va, čia va mūsų produkcija, kur reikės vežti. Čia jau ne mūsų produkcija. Pasiėmė kitą įmonę rastus. Tai va. Tokias takelis. Ojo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 j
biškį gal timtelio vairą. Nieko, viskas laimingai. Dėra dar taip slidu, aš jis biškį užsimečiau, kad į galą daugiau būtų spaudžiat, tai biškį geriau važiuoti. Tai va. Kolega jau turi atvažiuoti, tai turi jį leis krautis, kad būtų abiem gerai. Tai va, aš išlėkiu, jisai įlėkia ir visio. Nu, kol kas čia tai pasaka. Palyginu su vakar Raseiniais, tai čia viskas yra super, kaip jie sako vokiečiai. Tai va.
šviečia, gal jau atvarė. Mačiau, kažkas su priekaba pravažiavo. Ar pravažiavo, ar sustojo tik tai. O, gerai, tvarkoj, tada lėkiu į kelią, žiūriu. Kolega, tegu kraunas, ką man čia toliau su galvos, dar nežinau. Važiuoju, girdžiu kažkas ding, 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 ding. Einu žiūrėti, įtariu, kad vėl kažkas bus tarp ratų įlindę. Arba ratas keuras, nežinau. Geras, reik žiūrėti. Nes taip kalena, kalena. Blamba. Ir nesuprantu, kur. Čia nieko nėra. Ratai kieti. Viskas gerai. Čia dabar. Čia lyg ir viskas ok. Nesuprantu. Čia nieks gal neįlyti. Blamba. Toks jausmas, kad kažkas tarp ratų būtų. Tuk, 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 tuk. Vėl bus kažkoks akmuo įlindęs, jaučiu. Čia žiūriu. Ratai pripusti. O, man atrodo, šitas ratus tūšis. Jo. Šitas ratas bus tuščias. Dasipūs kaip ir galėčiau. Įdomiai. Jo. Aš nežinau, atšokė jau nuo barabano ar neatšokė. Gal dar ne. Kės rytoj tvarkytis, jo. Tuščias ratas. Va, minkštas. Jaučiu, iš čia man ir daro tokius garsus. Gerai, kur nors pavažiuosim biškį, kur. Biškį saugiau reikia pabandyti dasipūst. Nu ką, kaip ir klausom garsų. Nežinau, dar biškį buvo dabar dingo. Čekš, čekš, čekš. Matai, kai nerukai, tai... Gal ir ta padanga tada buvo maskatavusi. Dabar garso jokio negirdžiu, nu per kaimelį pravažiuosiu, gal išgirsiu netyčia. Bet ratą jau reikės klijuoti. Nelabai gerai. Bet ką padarysiu. Nuvažiavęs į išsikrovimą dar pasimatuosiu, kiek čia atmosferų rodo man tas ratas. Nėra labai čia gerai, dar gal dasipūsiu tada jį. Nu dabar negirdžiu, nes pirmai čik, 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 aiškiai buvo girdėti. Nu, atrodo, kaip kažkas ar padangų būtų toks jausmas. Tai čia buvo tuščias vienas ratas ir jisai dasipūtė. Nu, tai vadinasi. Kažkas taip gal. Da, pučiau. Nežinau, neįsivaizduoju. Dar koks barabanas gali būti trūkęs. Nu, čia variantų su... Kai daug ratų, tai visokių. Bet dabar garso nėra. Kai barabanas, tai metalas. Žlegi į metalą. Būna. Čia, pažiūrėjau, kaip barabanai trūksta, kaip pavargia. Būna ir tais grumstais provežiam važiuoja ir žaboja. Vat vienas ratas, tarkim, labai užlipant tų provežių. Kaip šitiem, nežinau, bet su balniniais vilkikais tai būdavo bėdų. Va, po tokius pasivažinėjus kanjonus, kur gilios provežės ant kraštų palaipėjus, tai vis tie barabanai patrūkdavo. Tai puspriekabiai, tai varančiųjų. Būdavo tokių variantų. Tai va, ne naujiena. Nu, dabar dingo tas garsas, tai tikiuosi, tik padanga.
nu va, sustau Kupiškį, laikai baigės, viskas baigės, rytį įsikraunu ir šaunu toliau, einu dar padangą pasitikrint, labai įdomu, ar leidžia ar ne, ką čia Kupiškį yra autobusų parke buvusiam ta velnio taisyklą ratų, tai reikės nuvaryti susitaisyti, gerai padaro, duoda skolon, tai va, žiūrėsiu, einu dabar pasimatuosiu, pasižiūrėsiu, gal dar dasipūsiu ir paskui ryte pasidarysiu daugiau, nežinau tiksliai, einu va dabar pagalvosiu. Tai va, nalkykiu tokių užsimečių, žiūrim, ką turim tarp tų ratų. Čia nieko, čia nieko, gal dar kokia padanga gali būti keura ar ką, nu čia mato šiaip būna pasiploja, jeigu kur tuščia. Čia kažkaip viskas gerai, va kokių blembo, kai su kombainais kerta, jeigu prašoka ar karno lūželis būna tokių, tai pavyzdžiui į mašiną netelpa, o kai ant savęs krau, nu čia dedi išlindę būna, tai irgi reik žiūrėtis. Labai skubėjau, nes kolega atvažinėjo krautis, tai negražiai pasikrovau, mečiau greitai, kad nesitrukdyt. Čia kaip ir nieko, padangos nesusiploja. Va čia žiūrim. Kieta, kieta. Įdomu, kiek rodo atmosferą. Ventilį atsuk pasižiūrėt. Atsinešiu matuoklį. Tuoj bus matyt viskas. Jeigu ką, dasipūsiu. Gal ir vertėtų, dabar dasipūsrite pasimatuosiu. Ir viskas bus aišku. Kaip kas, taip ir padarysiu. Įrankių visokių, da vieno neatsinišiu. Matuoklių. Čia šitas, nežinau, kartais biški vėjus rodo. Pabandyt gal. Kažkai biški neusideda. Neusideda šitas, kažkoks angalis biški lievas. Reik kitas, va, turiu tokį va daiktą. Iš lenkų atsisiuntęs. Gan kokybiškas, neblogai rodo. Ir pūstų jo biškį sudėtingiau. Septynės atmosferas kažkur tiek ir buvau pripūtęs. Tai dabar dar įpūsiu. Ir tada bus matyti. Čia va tokį va bronzinį antgalį, turiu irgi iš kiniečių gal atsisiuntęs, siuntęs AliExpress ar kur aš ten, tai visai neblogai jisai veikia. O uždedinėj orą tėvą, tarkim va tėvą, šitie va šudini tokie šviesus, kur ai čia va net gumelė iš vidaus iškrytus, nu jie tokie jo levakiški, gumelės jiem nelaiko, ten tarpinukės tokios ar dar ten galino paina. Tai va. Jau čia reikia atsisiųsti, užsivalcuoti ir normaliai bus kitą ką. Tai va. Jo, dasipučiu, ryte pasimatuosiu, kiek tų atmosferų, jeigu ten po čiučių krenta, tai dzin. Tada net nepūsi turbūt. Nežinau. Čia aišku jau mano protektoriaus, kaip matot, labai mažai, uždės naujas padangas, sakė. Tai labai mažai protektoriaus, tai jau visi cviekai, ką esu prigaudęs, jie gilin ir prasideda dabar. O storas protektorius, tai ten nelabai ką ir pradursi, bet tai jau link pabaigos, tai jau tada prasideda cirkai. Tai va. Tokios tokelės, ką, dasipučiu ir einu ilsėtis, tai va. Gerai, ačiū, kad žiūrit, kad laikinat, prenumeruojat. Ir taip toliau, tas bagotas paremki doleriais, būsiu dėkingas. Iki.